Rungtynės, aišku, kaip ir tikėjomės, buvo sunkios. Mums, sakykim, tų lengvų rungtynių ir nenusimato. Truputį gal gaila, kad ką planavom pirmas 20 minučių neprasileisti įvarčio, tą nepavyko įgyvendinti. Kažkur tai irgi į ataką ne visada pavyko greit išeiti. Buvo planas, kad iš gynybos į ataką greičiau reiktų išeiti, bet taip susiklostė, kad šiai dienai, sakau, mes su Žalgiriu negalim žaisti kaip lygus su lygiais, tai manau, Žalgiris pelnytai laimėjo ir kas liečiasi mano vyru, tai aš jiems irgi dėkingas, jie atsidavė visi, aš manau, šiai dienai kiek jie yra pasiruošę, taip kad išanalizuosim klaidas ir žiūrėsim, į priekį žiūrim. Ar galima sakyti, kad komanda subirėjo po to neįmušto 11 metrų baudinio, nes iš karto praleido ir ten per 4 minutės skrito 3 įvarčiai? Galima būtų gal tai pasakyti, kad tai, sakykime, kertinis lūžis buvo, įmušk 2-1, sakykime, gal būtų kažkaip ir kitaip, kita linkme rungtynės pakrypusios, bet nėra čia nieko tragiško. Manau, įmuš Paulius kitose rungtynėse. Po pirmo kelnio padarėt vieną keitimą, pakeitėt Titą Vitukyną. Kodėl toks sprendimas buvo priimtas? Norėjom truputį šviežumo. Vytas irgi, tas Vitukynas, sakykim, žaidžia daug tų rungtynių. Nėra toks pas mus didelis soliukas, tai truputį davėm jam ir pailsėt, nes vis tiek antradienį laukia svarbios rungtynės su Hegelmanu. Kokias dabar pagrindinės problemas matot savo komandoje, vis tiek antros rungtynės, tokios tikras krikštas, galima sakyti, jau su Žalgiriu? Didžiausios problemos, aišku, ne visi pasiruošė joms, sakykime, yra keletas traumuotų žaidėjų, bet taip, jeigu globaliau žiūrė, tai aš manau, didžiausia problema, kad nebuvo jiems laiko pasiruošti tai A lygai. Paskutiniu metu jie, sakykime, buvo priimti. Visi žinom, dėl kokių priežasčių ir aplinkybės kokios buvo, tai aš manau, jiems dabar yra labai sunku žaist kas 3 dienas, kas 4, sakykime. Grafikas yra negailestingas, ne tik mums, aišku, visom komandom, bet šiuo atveju, aš manau, Alytus daugiausiai yra nukentėję, nes neturėjo tam laikui pasiruošti. Tai aš manau, pagrindinė tokia yra problema ir nėra kada jų, sakykime, rimčiau patreniruoti, nes atsatomoji prieš varžybinę ir vėl rungtynės ir eina taip maratonas visas. Vytautas Lukša gavo raudoną kortelę, kitas rungtynės praleisiu. Kiek gal monolitaujant, kiek tai yra didelis nuostolis? Aišku, kad Vytas yra didelis nuostolis mūsų komandai. Mūsų komandai jo patirtis yra reikalinga, bet kokiu atveju. Nežiūrint į jo amžių, jisai vis tiek įneša į ramybės ir tokie žmonės komandai labai reikalingi. Nebuvo minčių išimt anksčiau žaidimo, nes turėjo kortelę, rezultatas toks buvo. Iš tikrųjų buvo paruošti 3-2 keitimai, iš jų turėjo ir Vytas išeiti, bet 3 minutės laukiam, kol sutvarkė viską ir kai visada tai būna, dažniausia kažkas nors atsitinka ir nespėjom pakeisti, bet prieš tai jau buvo lapeliai nunešti, sakykime, žaidėjai jau buvo pasiruošę ir tame tarpe turėjo Vyto nebūti. Teko keisti savo planus ir kitus žaidėjus išimti žaidimą? Norėjau 2 išleisti žaidėjus, bet kai Vytą išvarė, reikėjo šiek tiek pakoreguoti ir išleidom tik 1.